Ernasmo šiaušiukai. Labas. Jei pamatei mane ir aš tau atrodau kažkur anksčiau sutiktas, pajustas, tai galiu nuraminti. Mes jau esame senai draugai. Vis bandai prisiminti, kaip kažkas švelnaus paliečia žanduką, kažkas lengvas prisėda ant peties. Tik tu vis nespėdavai pamatyti, kas tai. Taip, tai aš. Leisk prisistatyti. Esu šiaušiukas. Na, įvairiuose kraštuose esu vadinamas visaip. Bet žodis šiaušiukas mane apibūdina gana tiksliai. Kaip aš atrodau? Visada lengvai suveltas. Gera mano mamos draugo vėjo. Minkšta nosytė ir didelėmis akimis jomis matau, kad tu jauti. Dar svarbus mano batai. Jie dideli, geltoni. Juos man padovanojo mano mama Saulė. Aš jau prisistačiau. Dabar tavo eilė. Kuo tu vardu? Tu tikriausiai vis dar kyla daug klausimų. Kas tas šiaušiukas? Iš kur jis? Daugybė. Kodėl? Kam? Kaip? Papasakoti? Nu gerai, pasakoju. Ar žinai, kad didžiausia žvaigždė šviečia dieną, o ne naktį? Tai Saulė, ryški, šilta ir labai draugiška. Ji turi didelį būrį draugų. Mėnulį, žemę, debesėlius ir daug kitų. Saulė su visais pasisveikina, juos paliesdama spinduliuku. Kas rytą ji taip sveikinasi ir su tavimi. Smagu, ar ne? Aš žemėje atsiradau savo mamos Saulės dėka. Čia ji turi vieną padykusį draugą. Gal kada ir tu jį buvai sutikęs? Jis visada pasisveikina vandens lašeliu, kartais pataikydamas ant nosies galiuku, kartais ant peties, o kartais praūžia šimtais lašų ir tu visas lieki šlapias. Jau turbūt supratai, kad tai lietus. Dažnai jis su Saule žaidžia slėpynių. Lietui visada padeda debesis. Jis juose slepiasi, o Saulė ieško padykėlio. Vos tik jį suranda ir spinduliais pakutena, lietus pradeda juoktis ir pasipila mažais lašiukais. Tai vienas būdų, kai mes, šiaušiukai, patenkame į žemę. Taip, būtent su lietaus lašeliais. Todėl, jei kartais išsigąsti lietaus barbenimo į langą, tai nebijok, nes kažkuriame lašelyje galiu būti ir aš. Prie Saulės ir lietaus su debesimis žaidimų dažnai prisijungia ir vaivorykštė. Jie atsiranda, kai Saulė šokdama su linksmuoju lietumi sužėri
įvairiausiomis spalvomis. Visi sako, kad vaivorykštė sudaryta tik iš 7 spalvų, nors jų ten nesuskaičiuojama daugybė. Aš tai žinau, nes esu iš jos kilęs. Visi šiaušiukai kilę iš vaivorykštės, užtat mes esame tokie spalvoti, palytėti visų vaivorykštės spalvų. Dauguma mūsų gyvename vaivorykštėje ir dairydamiesi nuo jos stebime, kam mūsų reikia. Kam reikia draugo, geros nuotaikos, šypsenos ar juoko. Vos pamatę, iškart leidžiamės žemyn ir pasiliekame. Būna kartais nespėjame nusileisti, nes vaivorykštė ima ir sugalvoja pradingti. Tada šaukiamės vėjo, lapų ar snaigių, kurie mus minkštai nuskraidina pas jus. Žinoma, mūsų mama Saulė nebūtų mama. Ji neišleidžia savo vaikų pas jus basomis. Nors mes ir sakome, kad mums nėra šalta. Ji visada visiems padovanoja batukus. Nors iš pat pradžių jie visada būna geltoni, bet kai leidžiamės vaivorykštę, batai įgauna vis kitokią spalvą. Jei kartais ir nematai mūsų, bet pajunti šilumą ant kūno, tai ten jau mes būsime pratipenę savo šiltais batukais. Ar jau gali pasakyti, kas aš? O kaip prasideda mūsų draugystė? Jei tau įdomu, galiu papasakoti. Gyvenime būna įvairiausių nutikimų, kurie tik spragt ir mus pralinksmina ar nuliūdina. Juk kartais net negali pasakyti, kodėl. Nuliūsti ar šypsaisi? Kodėl juokiesi ar verki, ar ne? Tiesiog taip jautiesi. Ir viskas. Dėl to mes esame tokie visi skirtingi, išskirtiniai ir brangus. Mes šiaušiukai iškart pajuntame, kaip jaučiasi kitas ir atbėgame, kai jam liūdna, vieniša ar nejauku. Ir svarbiausia, mes būtinai pasiliekame. Ir tuomet, kai tampa linksma, taip, mes nusileidžiame į žemę vieną kartą, bet liekame ištikimi amžinai. Tad jei kartais tu liūdnai žiūri pro langą ir aš atsidūstu kartu, o tada tu pamatai mane besišypsantį. Tuoj pakutensiu tau žanduką ir pasijuoksime kartu. Aš nešneku, bet labai gerai jaučiu, juk nereikia žodžių tam, kas jaučiama. Prisimink tas akimirkas, kai tau staiga tampa gera. Tarsi saulė spinduliais paglostytų tau veidą ir net jei lauke būtų šalčiausia diena, tu užsimerksi ir nusišypsosi. Žodžiais šio jausmo neapsakysi, tiesiog gera. Štai taip mes šiaušiukai tam ir esame, kad suteiktume tą ypatingą jausmą, kad tokiomis akimirkomis būtų gera ir šilta. Apkabink tą, kuris tau skaito šią istoriją. Arba pribėk ir apkabink taip stipriai, ką šiuo metu labai nori. Patikėk, jam tai labai patiks. Ir aš apkabinsiu jus, juk aš dabar
visada šalia. Beje, gal turi kakavos? Aš labai ją mėgstu. Oi, kiek dar istorijų žinau. Oi, kiek dar jų kartu sukursime. Aš tau padėsiu visada, kad ir kas benutiktų. O dabar nusišypsom ir einam daryti to, ką rodyklės sako. Šiltų, minkštų sapnų.